Kas ten eina, Miliukė, ką parnešė į namo? Miliukė parnešė brūdą. Ir pati gaudo, ir pati vėl atneša. Baisu, jai baisu. Miliukė, gaudyk, gaudyk. Jeigu ten lys, Miliukė, ten išimsiu. Ui, aš bijau. Parsinešė. Valys po spintą. Jėzau, bet koks baisus. Čia esu tikrai žiogelis. Va, jau apgraužtas. Viena koja nutraukta. Va, graužia dabar. Galim paimti, pažiūrėti. Ačiū. Pasižiūrėkit, kas čia per naik. Per arti nesimato biškį. Matot, kokie ūsai? Palauk, tu per daug švieti ir tada nesimato. Kokie ūsai pas jį? Taip. Štai nu, paleisk, Miliukė. Nes jinai, kad tukie vargščiai jau ieško. Jėzum, negaldink, nebūk geriai. Aš jo bijau. Pulova lenda. Miliukė. Trauk jį iš ten. Mėlė. Blin, tu ką aš brūtėjai, Mariu, aš gbijau, nu. Nu, paliekam jį, tai jis žino, kur jos grobis. Neleisk tik po lovą, būk geras. Nu, prašau, Miliukė, tu irgi. Gaudyk. Gaudyk žvėrį. Gaudyk žvėrį. Gaudyk žvėrį. Guli. Jai neįdomu, matai, kaip šalia jos eina, jai neįdomu. Žiūrėk, pabėga, pabėga, jai... O, man visai neįdomu čia vadinai. Jūs norit, jūs gaudykit. Dabar nusprendžiam, ar žudom vabalą, ar ne? Nežiūrėk, žiūrėk, kuo toliau vabalas, tuo didesis instinktas. Mėliukė, tu nemėtik ant manęs, aš jo nenoriu. Tik, kad jisai ir ant sofus gali užmest. Taip. Aš bijau. Nu, čia manęs nepasieks. Ai, katytė, kokia mūsų šaunuolė. Ai, gera katytė. Neįdomus jai šalia. Kur? Tavo ant piršto tai užlips.